turiu liūdnų žinių jums, jūs purvini rokeriai. Jums buvo išplautos smegenys. Nu tai sveiki gyvi visi, kas normalūs. Gal dabar kol kas šitą pasidėsim. Taip, išgirdu teisingai. Pasirodo, smegenų plovimas dabar yra labai didelė problema. Bet apie viską nuo pradžių. Visų pirma, tik norėčiau pažymėti, kad šitas video bus šiek tiek kitoks. Matot, paprastai aš turiu pasirašęs šiokį tokį, kaip ir scenarijų. Bet šį kartą ir nebuvo laiko pasiruošti. Ir šiaip, tokiam rimtom temom reikia kalbėti iš širdies. Jo, tai visgi gal ir reikėjo scenarijaus. Tai aš taip vis įlysiu kažką pataisyti. Tai apie ką aš čia? Kaip ir priklauso kiekvienam pagyvenusiam žmogui, aš naudojuosi Facebook'u. Ir taip vieną kartą beskrolindamas, ieškodamas kokio nors naujo blynų recepto ar kažko, kuo galėčiau piktintis komentaruose, aš mačiau vieną tokį postą, kur gal net reiktų sakyti straipsnis, kurį parašė toksai Linas Karpavičius, kuris, nu, yra vizionierius, mąstytojas, filosofas, toks šių laikų Jonas Nainys. Šiaip tenka pripažinti, kad aš iki tol nieko apie jį nežinojau ir realiai dar dabar nelabai žinau. Kaip suprantu, jis vis parašo ir tokių nuomonių straipsnių ir į Delfį, ir į kitus portalus. Kaip suprantu, bandė balotiruotis į Trakų rajono savivaldybę. Nesigavo. Nu, bet čia tokia pašalinė informacija, jinai nėra tokia jau svarbi. Bet kas yra svarbu, tai kad Linas parašė postą apie dalyką, kuris yra labai artimas mano širdžiai. Tai yra roko muzika. Ir turiu pripažinti, kad tas postas sukrėtė mane iki širdies gelmių tiesiog. Privertė mane suabijoti viskuo, ką aš iki šiol žinojau. Todėl jaučiu pareigą pasidalinti tuo su jumis. Taigi, roko muzika, Tavistoko institutas ir manipuliacija sąmonė. Galimai jūs, kaip ir aš, nesat girdėję apie tokį Tavistoko institutą. Tai žodžiu, tas Tavistoko institutas iš esmės yra nepelno organizacija, kuri pasinaudodama savo patirtim psichologijos ir socialinių mokslų srityse padeda įvairioms kitoms organizacijoms tikslingiau išnaudoti savo tuos jau protinius išteklius. Iš esmės, našiau organizuoti savo veiklą. Ir dalykas tas, kad dėl tokio jau veiklos pobūdžio nemažai į konspiracijas linkusių žmonių keurai permatų jų apgaulės ir supranta, kad jie tik laikomų savimis, o patys jaučiasi tokiais aviganiais. Jie duoda mum rupšnotą nihilizmo žolę arba narkotikų žolę, kad liktume akli tiesai, kuri yra, kad turbūt mum iš tikrųjų nepatinka ta vakarų mum primesta sekso, narkotikų ir rock'n'rollų ideologija. Nes štai iš karto turime Google atsiliepimų. Masinė manipuliacija. Voltas Vaitas. Kažin čia tas pats, kur tyriausia Kristė gamina. Arba štai, Tavistoko institutas įsikūręs Anglijos Sussexo grafystėje yra pasaulio smegenų plovimų ir manipuliavimų visuomenė centras. Dar vienas minčių tankas pasidaręs blogas. Hashtag mind control sucks. Visiškai pritariu. Tai va, bet turbūt galvojat, kuo tas Tavistoko institutas susijęs su roko muzika. Ir Linas mum paaiškina. Kadangi paskutinis straipsnis sukėlė nemažą rezonansą, reiks paskaityti, ir prieštaringus vertinimus jūsų dėmesį siūlau pagal medžiagą internete parengta dar vienas straipsnį. Visiems materialiems kūnams galioja vibracijos. Mūsų jau šito Viktoras mokė. Iš esmės jis nori pasakyti, kad mes visi esam tiesiog trečios noškis užstatyti ant vibracinio režimo ir mes taip vibruojam per visatą. Ir rezonansų dėsniai. Šie virpesiai ir rezonansai gali būti harmoningi arba greunantys. Ir būtent destruktyvę sistemą tai Adorno ir su juo dirbusių mokslininkų grupė pastatė šiuolaikinės gitaros muzikos pagrindu. Kas tas Adorno klausėt? Anot Google, tai vokiečių filosofas ir sociologas, muzikologas ir kompozitorius, priskiriamas neomarksistiniai Frankfurto mokyklai. Buvo Rockefellerio fondo remto radio projekto muzikos skyriaus direktoriumi. Taip, taip, kad ir kaip keistai atrodytų iš pirmų žvilgsnių, roko kultūra, jaunimo protestų kultūra pagimdė negauruoti, bjauriai dvokiantys hipiai iš nešvaraus Liverpoolio pakraščio, o pirmieji buržuaziniai profesoriai iš mieguistų Tavistoko žmonių santykių institutų. Oi tie, purviniai hipiai, liverpuliečiai su tais jų purvinais dvokiančiais kostiumukais, kaklaraiščiais ir tom dainom apie laikymasi už rankų. You know who's got hands? The devil.
And he uses them for Holden. Aš vat taip ir žinojau, kad jie tik tai kažkoks laboratorinės žiūrkės. Ir kodėl jis mieguistas? Ar ten visi vaikščiojo tokie apsimiegoję su kavos podeliais, tipo, nekenčiu pirmadienių, bet dabar trečiadienis. Tai trečias pirmadienis. Jeigu jie tokie mieguisti, tai kaip jie turi energijos kažkuo tai manipuliuoti? Ir štai toliau Linas aiškina. Didelį reikšmė naujoje muzikoje teikiama sudėtingam būgnų ritmui bitui. Čia man reikia biški persukti savo durnas smegenis, nes matot, šiaip jeigu reikėtų apibūdinti mano dieninį darbą, tai tiksliausias apibūdinimas būtų kažką ten su kompais. Tai man bitas yra šitas dalykas, reiškiantis arba yra signalas arba nėra. O tas dalykas, apie kurį kalba Linas, tai aš visą laiką galvojau, kad tai yra bitas. Bet ką aš išmanau? Ir jo, sudėtingas būgnų ritmas. Jeigu mes paklaustume to globalistų sukurtų protų plovimų įrankių ChatGPT, kas yra standartinis roko muzikos bitas, tai jis pasakytų šitas. Neįsivaizduoju, kaip žmonės su juo suspėja. Bitui, kuris stipriai veikia smegenų centrus atsakingus už koncentraciją. Bito poveikis prilygsta lengvųjų narkotikų poveikiui, lengvas galvos svaigimas, sąmonės slopinimas, jos ištirpimas emocijose ir pojūčiuose. Jo, žinot, kaip nueinat į kokį koncertą ir ten vaikšto bičas, ten prieini ir sakai, biče, ar turi kokį nors bitą man parduot? Ir tada jisai sako, iš tikrųjų aš esu kriminalistas ir tu esi suimtas ir uždarysiu tave į belangę. Ir tu sakai, o ne, mano šeima, mano vaikai, ką jie dabar darys? Ir jisai sako, ne mano problemas, čia teismas išsiaiškins. Nes kiek galiu aš jūsų matyti apsišnerkštusių, pakampim besivoliojantys, svaigė nuo to bito viskas. Tai epidemija. Antras ryškus faktorius yra bosas. Instrumentai ir elektroniniai sintezatoriai, sukuriantys žemas ir itin žemas, iki šiandien, akustinės vibracijas. Viskas gerai, aš jūs suprantu. Aš irgi anksčiau galvodavau, kad tai vadinasi tiesiog bosas, arba jeigu jau taip rašom, su apostrofu turėtų būti beisas. Tai nieko tokio, mes visi mokomis. Bosas veikia nugaros, smegenų centrus ir adrenalino, insulino balansą, išprovokuodamas neadekvato agresyvumą ir padidėjusį geidulingumą. Šitas teiginys mane privertė šiek tiek suabejoti, bet mes galime viską labai greitai ir lengvai patikrinti. Štai čia turime mano bosų gitarą ir šiuo metu aš visiškai toks nenusiteikęs agresyviai, aš kaip tik mokausi, aš ramus ir tuo labiau aš visiškai dabar nesijaučiu geidulingas, man ne tas galvoj. Bet pažiūrėkime, kas bus, kai užgrosiu bosų. Dabar labai noriu barškintis visom įmanomam to žodžio prasmėm. Oi, geriau padėkim šitą į vietą. Roko gerbėjų organizuojamus riaušės tiesioginė boso įtakos pasiekmė. Tikrai pavojingas daiktas. Ir tikrai anksčiau niekad nepagalvojau, kad va šitas ryškiai yra boso paveiktas roko gerbėjas. Šitas apsinešęs nuo bito matomai. Va vieni rokeriai, nu. Tie prakeikti rokeriai su savo prakeiktom riaušim. Tai taip pat buvo siejama su savižudybės provokavimu. Statistika rodo, kad 20 amžiaus pirmoje pusėje jav nusižudydavo daugiausia pagyvenę žmonės. Tačiau nuo 7 dešimtmečių savižudybės pradėjo dramatiškai jaunėti. Čia turbūt pirma mada, kurią jaunimas perėmė iš senio, o ne atvirkščiai. Nuo 1972 iki 1987 metų paauglių savižudybių skaičius išaugo 53%. Ar sutapimas, kad šis laikas sutampa su šiuolaikinės muzikos klestėjimo laikais? Na, koks nors neišprusėlis greičiausiai sakytų, kad taip sutapimas. Mes suprantam, kad nėra tokių dalykų kaip sutapimai. Gerai, statistika arba pats faktas, kad paauglių savižudybių skaičius tada išaugo, kiek randu yra teisingas, bet įvairūs galimai nupirkti straipsniai bandys jums kišti savo propagandą, kad tai galimai susijęs su besikeičiančia ekonomine situacija, lengviau prieinamais ginklais, narkotikais ir ryškėjančiam psichologiniam problemom ir kitais faktoriais ir ten sakys, kad o, čia viskas sudėtingiau negu atrodo. Bet mesgi suprantam tiesą, tų savižudžių smegenys tiesiog ištirpo nuo bito, o stuburai neatlaikė geidulingų bosų bangų. Na ir ten reikėjo kažkaip tas mirtis užglaistyti. Nes juk pažiūrėkit, anksčiau jokioj muzikoj nebūdavo nei ritmų, nei žemų dažnių. Bet aš čia nusišneku, aš apie savižudybės nieko neišmanau, tai aš čia gal patylėsiu.
Trečias pagal stiprumą svaiginantis veiksnys yra šviesa. Štai kodėl bet kuri save gerbianti grupė į gastroles kartu su savimi tempėsi 10 tonų apšvietimo įrangos. Spalvota šviesa, lazeriniai vaizdai ir kadrai. Viskas sukurta taip, kad sustiprintų garso efektą. Ir aš niekad apie tai nepagalvojau. Nu rimtai, šviesus padaro koncertą geresnį ir labiau įtraukiantį. O jūs, pavyzdžiui, esate apie šitai pagalvoję? Kas nors iš visų sakėt šitą kokiam selui? Nes man atrodo, jis gali nežinot. Toks jausmas lyg įkomponuojant daugiau kažkokių skirtingų elementų tą pasirodymą kažkaip praturtintų. Tie smegenų plovikai tikrai pasistengė. Visa tai, kas išdėstyta aukščiau, leidžia teikti. Jep, mano anksčiau išdėstyti Trust Me Bro šaltiniais paremti mano paties teiginiai leidžia neabejotinai teikti, kad nauja muzika yra stiprus psichogeninis narkotikas, kurio veikimas pagrįstas akustiniu ir klausos poveikiu žmogaus smegenims ir endokrininėms liaukoms. O, kažkas moka daugias kiemenių žodžių? We need to install a firewall security in the top of your IP address. Right, Sonic, right. A firewall is basically a security which protects your IP address from hackers. Šio poveikio rezultatas yra sąmonės slopinimas, panašus į tą, kuris pasiekiamas naudojant švelnius narkotikus. Vat aš ką ir sakau, jeigu jūs einat į koncertus, jūs automatiškai esat narkomanai. Jeigu užsileidžiat mašinoj muziką vairuodami, tai jūs keliat pavojų savo ir aplinkiniams, nes jūs apsinešėliai. Ir neduok dieve pamatysiu, kokį iš jūsų apspangėlių su ausinėm ant paspirtuko. Bet net ne tame visa esmė. Esmė, kam tai naudinga ir kam viso to reikia. Tai pagal Lina, tam yra 4 atsakymai į tai. Nu ne 4, 1. Driežažmogiams. Pirma, roko pramonė yra vienas pelningiausių verslų. Prekyba kone oro tiesioginė prasme, tiksliau jos sviravimais, šiuo metu sukuria astronominius pelnus. Va taip vat, mes jūs perpratom, gudruoliai. Jūs ten tipo valandų valandas repetuojat, praktikuojatis, rūpinatis savo balsais, instrumentais, tobulinat garsą, ruošiatis pasirodymam, dirbat prie scenos, prie jos garsų, vaizdų kokybės. Ir bla bla, pastangus, talentas, įdirbis, bla bla. Bet mes, aukštesnio intelekto žmonės, mes matom, kad iš tikrųjų jūs tiesiog parduodat orą. Prie to pačio aš nesuprantu, kodėl ten krepšininkai ir futbolininkai gauna tokias didelės algas. Taigi jie tiesiog palaksto su kamuoliu, pažaidžia. Toks jausmas, lyg galutinis produktas nebūtų vien tik sudedamosios dalys. Lyg mes mokėtume ne už patį orą, o už tas emocijas, kurias mums suteikia žmonės sugebantys sukontroliuoti tą orą. Dabar atleiskit, einu užsitepsiu pieno ant duonos. Taip išgirdu teisingai. Pieno. Nes matot, aš netikiu sviestu, aš žinau, kad ten tiesiog sumuštas pienas, o aš smurtų nepropaguoju. Roku ir pop žvaigždžių honorarai niekam nepaslaptis. A ne? O kurie iš jų konkrečiai skelbėsi, kiek uždirba? Jie siekia 100 000 000 ir milijonų, milijardus, tūkstančių gazilijonų dolerių. Kiekgi sau palieka tie, kurie užkuria šias žvaigždės. Man įdomiau ne kiek savo pasilieka tie, kurie užkuria žvaigždės, o tie, kurie užkuria vakarėlį. Antra, nauja muzika. Kaip jau minėta, yra galingas klasikinių narkotikų propaguotojas. Pradžioj buvo, kad bitų poveikis prilygsta lengvųjų narkotikų poveikiai. Tada jis sakė, kad nauja muzika yra stiprus psichogeninis narkotikas, kurio poveikis yra panašus į švelnius narkotikus. Ir dabar tai jau klasikiniai narkotikų propaguotojai. Kas yra klasikiniai narkotikai? Vivaldžių spydas, Beethovenų kušas. Ir tai vėlgi milijonai ir milijardai ir gazilijonai dolerių. Be to, jei kas nors mano, kad šie milijonai yra pasklidę tarp daugybės narkotikų prekeivių, jie klysta. Pagrindinė narkotikų pinigų dalį tvirtai laiko grupė pasaulio įtakingųjų. Ir šį teiginį Linas gali labai lengvai pagrįst. Ir mes jį pagrįsime kitą kartą. Trečia, neturėtume pamiršti socialinės
muzikos, kaip narkotikų faktoriaus. Nu gerai, supratom, muzika yra lengvai stiprus narkotikai pasižymintys stipriu švelnių klasikinių narkotikų poveikiu. Jau girdėjom. Neatsitiktinai naujosios muzikos reiškinys sutapo su audringais 60-aisiais. Juk nei vienas kitas dešimtmetis nebuvo apibūdintas kaip audringasis, tai akivaizdžiai čia viskas sueina. Kai tuo metu demokratijos sprogo. Vat aš irgi sakau, ta demokratija su savo narkotikais ir savo hipiais ir savo bitais ir bosais. Pasauliniai plutokratijai tarnaujantys didieji iniciatoriai visiškame jaunimo apsvaigime pamatė vienintelę galimybę atsisėsti ant pavergtų tautų sprandų. Amen, brolau. Nekartą esu matęs visokiuose ten imtynių renginiuose, kai ateina, užleidžia muzikus ir tada tas kovotojas būna apsvaigęs ir tada jam ant sprandų lengvai atsisėda. Tai čia viskas labai lengvai sueina. Jaunimo maištų perkelimas iš socialinės politinės sferos į pasišiaušusių šukuose nešvarių kelnių ir rūkančiųjų žolę sfera yra svarbi jų pergalė prieš žmoniją ir žingsnis naujosios pasaulio tvarkos įtvirtinimo link. Nesupranti, seni, kai žmogus rūku žolę, tai čia tas pats, kas jis klausytų bito. Ir tada jis apsinešęs būna ir jis nesupranta, kada jam sėdė ant sprando. Va žiūrėk, dabar nėra muzikos. Švarus sprandas. Ketvirta, būtent jaunimas yra ta grupė žmonių, kurioje slypi didžiausias visuomenės gyvybinės energijos resursas. Vat matai, Linas pastebi tokius dalykus, kurių niekas anksčiau nepamatė ir nepagalvojo, kad jaunas žmogus turi daugiau jėgų. Kaip čia taip gaunas? Todėl būtent jie turi didžiausią potencialą savirealizacijai. Jaunimas – žmonijos ateitis. Kad atimti iš žmonijos šį energijos užtaisą, buvo svarbu pakeisti tikrą vertybių sistemą, pakaitinę ir priversti jaunimą siekti įsivaizduojamos šlovės, taip veltui iššvaistant savo gyvybinę energiją. Na, aš dabar jaučiuosi lyg veltui iššvaistyčiau savo gyvybinę energiją, bet gerai, aš netoks protingas kaip Linas. Aš ne iki galo suprantu, kam tai bus naudinga. Ne, nu aš suprantu kam. Mirusių įžymybių klonams gyvenantiems mėnulyje. Bet kodėl jiems bus naudinga, jeigu visi bus apspangę tinginiai, nedarys nieko naudingų ir viskas stagnuosis ir regresuos? Ar tu tikrai norėtum, kad visi tavo darbuotojai būtų aplinkoje nesiorientuojantys žolininkai? Kaip iš tokių pelnytis? Bet šiaip visiškai pritariu, jog žmonės patys tikrai nesugalvotų, kad jie nori mažiau dirbti ir daugiau uždirbti. Čia tikrai turėjo būti sureguliuota mėgoistų mokslininkų. O po bitlų, po pasaulį slinko ir kitas Made in England roko grupės, kurioms Adorno darbuotojai ir pasiekėjai kūrė naujas roko muzikos kryptis. Viskas sufabrikuota seni, nieko nėra tikro. Deep Purple, Rolling Stones, Pink Floyd, Led Zeppelin, Dire Straits, Black Sabbath, Iron Maiden, Queen, Def Leppard, Nazareth, Genesis. Ar įmanoma įsivaizduoti roko istoriją be šių britų grupių? Gerai, aš suprantu, kad galimai jis nori pasakyti, kad dabartinė muzika negalėtų egzistuoti be tų britų grupių ir tai akivaizdžiai įrodo, kad būtent britai ir sukūrė tą dabartinę muziką. Bet aš manau, kad Linas nepakankamai giliai kapsto. Nes tuo pačiu mes juk negalėtume įsivaizduoti tų britų grupių be prieš tai anksčiau buvusių amerikiečių, kaip Chuck Berry's, Little Richard, Buddy Holly ir nu, žinot. Elvio, kurie paklojo pamatą apskritai rock'n'rollui būti priimtam plačiųjų masių. Ir tai man leistų neabijotinai teikti, kad būtent amerikiečiai sugalvojo išvest vaikus iš doros kelių ir pudrintiems smegenis. A, bet palaukit. Pats rock'n'rollas negali būti įsivaizduojamas be bliuzo, kuris neįsivaizduojamas be afroamerikiečių vergų muzikos. Vergai neįsivaizduojami be Afrikos. Ir kaip manoma, būtent iš Afrikos kilo visa žmonija. Tai jeigu tikit tokiais nupirktais pramanais kaip evoliucija, žmonių kaip homo sapiens, mes negalėtume įsivaizduoti be neandertaliečių. Ir va čia mes prisikasim. Viską suplanavo tie prakeikti neandertiolai. Jie išveisi žmonės, o patys pasislipi po žemės pluta, kad mes dirbtume už juos visus darbus. Nors pala, neandertiolai neturėjo institutų, kurį būtų patogiai galima laikyti atpirkimo ožių. Tai jo, čia britai viską sugalvojo. Nė vienas iš nebritų nepasiekė savo formato, išskyrus šėtoniškojo roko grupę Kiss. Va, teisingai.
vienintelė nebritų grupė, kuri išgarsėjo. Ir net paaiškinamas jų pavadinimas – KISS – Kids in Satan's Service – berniukai šėtono tarnyboje. Kids reiškia vaikai, ne berniukai, bet... Bet ką tie anglai apie savo kalbą išmano iš viso? Kai kieno teigimu susidedančia iš buvusių Rusijos ortodoksų jaunuolių. Kieno? Du žydai, katalikas ir olandas. Kurioje vietoj pas juos kažkas rusiškai ortodoksiško. Sukurta 1973 metais, kaip sakoma, dalyvaujant pačiam Kissingeriui ir galbūt pavadinta jo vardu Kissinger. Pala, aš pasimečiau truputį. Tai ar Kiss yra Kids in Satan's Service, ar jie pagal Kissingerį pavadinti? Ar Kissingeris yra berniukas šėtono tarnyboje, Ingeris, pripažinkim, greičiausiai gali būti, kad didžiosios Britanijos roko grupių lyderystė visada vienu žingsniu lenkia savo pasaulinius mėgdžiotojus, todėl, kad jų įkvėpimo šaltinis Tavistoko institutas, kuris slepiasi Sasekso miškuose, gali būti, gali ir nebūti. Gali būti, kad Linas laisvalaikiu nuogas jodinėja ant bebrų. Gali ir nebūt. Kas čia žino? Bet vat ką mes tiksliai žinom, vieninteliai, kurie buvo iš Amerikos, o ne iš Britanijos, tai buvo KISS. Tai tie pati šėtoniškiausia grupė, kuri prasimušė, nes jie buvo šėtoniškiausia visų laikų grupė ir šėtoniškesnės net nėra. Bet vėlgi, kodėl tai buvo daroma? Apsvaigusiu žmogumi lengviau manipuliuoti. S. Rose pažymė labai svarbų roko epidemijos bruožą. Bandymą primesti mums nuolatinį roko muzikos buvimą ore. Foninis muzikos, kuri yra dabar girdima visur, parduotuvėse, įstaigose, kaip privalomas įkomponavimas į reklaminius, informacinius ir kitus mūsų gaunamus pranešimus iš elektroninės žiniasklaidos. Taip, taip ir dar kartą taip. Ar jūsų neužknisa, kai jūs nueinat į parduotuvę ir ten vien tik roko muzika iš visų pusių? Ypač tas per kalėdas pasijaučia. Vien tik Mariah Carey su savo roko gabalais pliekia tą savo sudėtingą roko bitą. Po to taip apsvaigęs ir prisiperko 8 kg mandarinų. Ir čia Linas duoda tokį labai gerą palyginimą. Kai kas nors rūko kambaryje, kuriame yra nerūkančiųjų, jiems liepiama užgesinti cigaretę. Kaip būtų puiku, jei žmonės suprastų, kad teisė į tylą į roko harmonikų nebuvimą ore yra tokia pat svarbi, kaip teisė į švarų orą be nikotino intoksikacijos. Girdi, Jokubaiti, slėp tas savo harmonikas, kad jų nebūtų ore, supratai? Tačiau kažkas atkakliai tam priešinasi. Kodėl? Atsakymą rasime S. Kara Mursos darbe manipuliacija sąmonė. Siekiant užkirsti kelią savų elito inteligentijos grupių atsiradimui kontroliuojamų masėje turi būti atimta tyla. Taigi vakaruose iškilo reiškinys vadinamas triukšmo demokratija. Buvo sukurtas toks supančios erdvės garso ir triukšmo stovės, kad paprastam žmogui nepakaktų tylos intervalų, kad nuoseklį mintį apmastytų iki galo. Negali susikaupti ir padaryti savos išvados. Priverstas griebti tau primestą interpretaciją. Tai svarbi sąlyga, kad būtų galima manipuliuoti jo sąmonę. Štai elitas priešingai labai vertina tylą ir turi ekonominės galimybės organizuoti savo gyvenimą už triukšmų demokratijos ribų. Va teisingai, jūs galvojat Nausėda tam savo stiklainį klaususi roko muzikos? Labai abejoju. Štai va tokie paprasti žmonės, kaip mes, kaip Linas, mes tiesiog sėdim namuose ir negalim atsipūst nuo minutės roko muzikos. Aš esu tikras, kad jinai tuoj pasigirs kur nors. Bet kurią sekundę. Bet čia smulkmenus. Svarbiausia, kad mes pagaliau priėjom prie esmės, kodėl visa tai vyksta ir straipsnis baigėsi. Bet su intriguojančiu pažadu, kad tesinys bus. Ir čia matom nuotrauką, kurioje yra KISS. Ir jūs galvojat, čia atsitiktinai tas jų Paulas Stanley's yra su britų vėliava? Gal čia koks ženklas apie tai, kad jų muzika buvo išrasta Tavistoko institute? O ne tai, kad viena komerciškiausių pasaulio grupių sukūrė gitarų liniją, kurie turuodami pagroja toj šaly su tos šalies vėliava ir tada parduoda už didelius pinigus tą gitarą? Jums tai gali pasirodyti kaip sutapimas. Bet vat protingi žmonės, jie sujungia tuos taškus. Taigi, ko mes šiandien išmokome? Taip,
Nepatyrusiai akiai gali pasirodyti, kad Linas tiesiog prisiskaitė visokių konspiracijos teorijų ir jos jį įtikino, nes pirma, buvo apie tą dalyką, apie kurį jis absoliučiai nieko neišmano. Antra, patvirtino jo iš ankstinį nusistatymą, kad o, čia jaunimas durnas ir tingus ir juo lengva manipuliuoti. Bet tiesa, tiesa yra visai kitokia. Ir nors ir labai nemaloni, bet ji yra labai paprasta. Šitą susigražinsiu. Kad jeigu klausote roko muzikos, jūs esate agresyvus, geidulingas, apspangęs, narkomanas, nemastantis savo galvą ir jumis manipuliuoja britai. Ar tokiam pasaulyje jūs norite gyventi? Nes aš tai jo, man tai visai prašoviau. Tai kaip visada, like, share, subscribe, pakomentuokit, ką manote apie visą šitą dalyką. Ir susitiksim kitą kartą. Jūs šlykštūs purvini apspangėliai. Nu, blemba, mūna.